Sinoptikai praneša, kad artimiausią naktį bus debesuota. Visoje šalyje žadami krituliai, šlapdriba ir lietus. Pūs stiprokas vėjas, keliose formuosis plikledis. Oro temperatūra svyruos nuo 1 laipsnio šalčio iki 4 šilumos. Sekmadienį bus debesuota su pragiedruliais, visoje šalyje protarpiais palynos, vėjas pietvakarių pietų 6-11, pajūryje gūsiai iki 14 metrų per sekundę. Termometrų stulpeliai kils iki 4-9 laipsnių šilumos. Kitos savaitės pradžioje padvelks tikru pavasariu. Dienomis oras šils iki 6-11 laipsnių. Naktimis taip pat laikysis teigiama temperatūra. Didesnio ar mažesnio lietaus sulauksime kasdien. Šiluma ims trauktis antroje savaitės pusėje. Artėjant savaitgaliui ir nakties ir dienos temperatūra bus artima nuliui.